Jo, labą rytą. Išstudentiška guolė. Jėzus Marija. Kava į lovą, žiūrėtų. Labą rytą, labą rytą. Mona, vlogeris irgi jau darosi. O, Jėzus Marija. O, nu, koks nuostabus rytis, bet žiūrėtų. Čia ką guli? Turi nuostabų vaizdą per langą. Tai reikia akelis pakelti daugumą, taip pamata. Mėdi. Nu, tai toks rytis. Reikia biškį atitinti ir bandyti atmėti akis. Išvažiuoju virsi talką, tai ruošu peitus vyram. Greitučius tokius. Kad nenumirtų, bado tas nuoda žvirblis. Tiek kur žmogus apriauga nors kilogram grįžęs. Ką? Ai, Norvegijoje apriauga. Va, pa žmonos gyvena, auk svorį, su manėm kreda kažko. Kiek jūs ten laikų užtruksit, neaišku, ne? Bet tu paskui dėsti, kad nam kažkas su telefonu ir gal, nu. Ką? Nu, viskas. Išlėdau vak paskutinę dieną į plaukėjimą, stovyklą, į dievę. Sakau, daug mokon trypis, nes nu kap, sudėtinga kartas. Ir čia vakar nespėjai atsisėsti mažo autobusiok ašaras. Šiandien pusės yra nuėjai atsisėsti į kietą kėdutį ašaras. Nu visur ir ašaras. Ir tu nori, kad tas tavo vako būt gera, bet tu turi prašyti tos pusės ir skam parėto. Man sako, kudė, aš nenoriu. Vis laik vyks tos darybsų tas vakas. Dieve. Visks paskutinį dienėlį ir daugiau jukių stovyklų šias metas, nes dar gal biškiai per mažus, plaukti vis tik dar neišmoka. Gal žeima bus čia pas mūsų Plungis tame baseine jau naujajam, kad kažkoks pamokėlis galės jie ten nuvežti, parvežti. Čia labo faini trenerė, viskas gera, visi jaunulė ir mūsų Alvits Viršils Plungis čia sporto centre. Viršininks. Tai viskas labo faini ir šaunulė ir ačiū jiems, kada neįdė tik darbą. Tik vakų suvėzėti, nuvežti, parvežti, kol neapsirenka, smogda apsirenkti, gal kiti net nemok, nu žodžiu. Labą šaunį vyrą ir ačiū neims, kada neįdėti tiek didelį darbą į to, kad Plungis vakai išmok plaukti. Nu va, bet kiek to mamomis sunkė, bent jau muniai, tai ui. Nu, bet nieko, viskas paskutinį dienėlį, vis bus gera. Varau į būtą, bandysiam kažko šitą su mažai, kuris. Ar esi agyva? Ką? Tu ją irgi kas nors bus negera, žinot. Varom bandyti apsitvarkyti. Nu va, neišvažiau da vyra. Ir. Dviejas autobusas, vežtus vakus, dvi grupės. Ui, ane čia prabūnų vis dėjinsonas, tai nu didžiulis respekts anims, žiauri fainė. Tai va, kap kitas metas klausė vakus, šypsos, nebeaišku, nes čia pats tas Alvits Viršils per atos tūkstančio žmogus su tas vakas užsijėm ir aukuo savo laiką. Dar sak, netgi dvi dėjins prasitėsiau, kad patus to gauti, bent jau. Esu jau tu iki šitą.
Nes išsidėjai, nu labai greitą, su tas vakuliukas, jėzau, jėzau. Maži špokada, iš tikrųjų. Teik, pasigodžiam. Halo. Iš butelį. Vis vaikštau. Vaks buvo visiška kokį, kur vaks dinga, nek nesuprant. Nors jau matė, žaislai parsivežė, bet... Žinot, kaip jūsų vakas. Vakštau pirmin atgal. Ir... Nu, ko pradėti vėl klausėms. Kur dėti davins klausėms vestuvins ugnėlį. Nu, blemba, ką pašano dabar čia turės. A nieks nenorit, nežadat žanėtys. 300 eurų pėti pizdu, pusiau velto atidaudu. Eik tu nafik. Labą graži. Labai graži. Bet užėm žiauriu daug veit. Buvo mintis, žinot, kad ten bus mūsų 10 metų santuko su koktuvės, anon vėl apsimauti, lelele. Bet... Kažiai, o bei tilpčiau vienas klausėms. Aišku, galiu susikūdinti, bet, nu, arėk. Po 10 metų gal kitokios suknėlis norėsi. Žodžiu, ką darai? Nieko, tvarkaisi su mama. Smirda, ne tau, nu. Dėja. Va, čia vešim močiutė į kiaušiniams įdėti. Šitą negalime įslaukų. Nėra dabar kiaušinį, močiutė mums pridės kiaušinį. Na. Ai. Kaip jau atvažiau, mums skumbėn mamą, sak, nieka, nu mums nėra. Kaip tik tu kiaušinį yra atvežė. Ką? Va čia. Gerai, padėk čia. Nepamiršim. Taip, šaunuolė mano. Matote, mūsų laivytė biškį palūžusi. Sena. Nu ko? Žodžiu, kad atvažiuojim su vaku, žinot, kaip ir mama. Ir gali mama noru valgyti. Turėjom čia tik tas tokių traškučių, tai neužkėms. Ir žodžiu, reklėk numiai gaminti valgyti. Nu, ir nu nieks nejaudė prieki dėvė. Dar kaip tas prisikrovėl. Šiukšlių dar visokių ten. Nu, žodžiu, reik būti man viena, man neišėn susikaupti, kad jį vakšalė ir kas turi atvakų, manau, suprantat, kodie. Nesakau, tas mama. Lungus bijau atidaryti 5 aukštus, kad neiškrėstų, jeigu, kad, žina, nori nusivalyti ir nuėsi, kur nors prilys, pažiūrėti, kas ten yra. Tai va, varom dar žiūrėti. Pomidorams dar reik vaistų. Arba trašų gerų, salietras, kalcija, nes normės tais puvinys. Žodžiu, šimts įvienis reikals. Dar į parduotuvę greit užtruksim. Ir kur mes dabar jūsų? Ir važiuosim į sudybą. Ir dabar viskai buvai pasimti. Paskui brolio dabar savišti. Ata. Nu va, numelius. Labą daug įvyk šiandien. Čia sieskis. Va, kita laisva kėdė yra. Tau nebūt... Nes aš tai nenuoju. Jau susinenuoju. Jėsų.
Jėzus Marija, nu, ponė. Nu, tai kaip vietos nėra, visur bardaks yra. Eda, nu, žinomiausiai. Bet gal ateikit ten trupiniuosis labai, čia valgykit prie savo. Nes mama nebespėna, grindų plaus nieką. Aš turiu grįgų, ko šias gal nori, Ugne? Ką? Gal grįgų pašildyti? Aš noriu grįgų. Tu nori grįgų, ne? Aš nenoriu grįgų, ačiū. Aš šitą noriu. Gerai, gerai, palauk. Kiek kūrėk aš pažiūrėjau? Įdėsiu kėpti vištą, tada tą įdėsiu grįgų, gerai? Tėtis. Jūs kiek klausim neturi. Tėtis išvažia, darbūtės. Kur? Į palangą. Sėginuoja. Kas ten veikia, maldos? Nu va, judam toliau. Ką norėjau pasakyti, kad aš sakiau, aš esu mamčių ir paskutinį metu šiai trys vakam un trubodama įveits dar ir išvažiavęs grįžus atėčiu. Tai žiaurė trūksta elektros galės. Jis dabar dėjau kepti vištą ir norėčiau užsidėti dar vieną mašinas kalbinių, bet negaliu, nes met lauku skaičiukus. Tai va, labai turi vis laiką galvoti, kun kas kap ką da įsijungti. Bet jau vis ne vien tik minėjus, kad žiaurė esam išsisunkiai su finansiška daba, o pasikėlti galime, surėm tik 5 kilovatus. Tai jeigu kėlti iki 14, reik 9, nu reik apie 4-500. Žodžiu, laukam vyra algos, arba jeigu nukres iš dungaus biškį, gal drug. Ir susitvarkytum reikal, nes užknės. Ir dar viena problema ir kažkuo galimai galėjom pritrūkti vandens šulinį. Ir dar vienas reikalas, koks čia buvo, vonio labai reik gyvatok. Nes dabar ypatinga, kai įsidėjai duris, tai jautas iš karto tik drėgmės, žinot, kol būda ta viena, tai atstengus laikyti atidaras duris, nes ir gyvatok, niks nepašildo, tik šalta. Žodžiu, į reikalų datų trubo. Ir, nu, viskas su laiku susitvarkys, tai papasakui kapį. Be neskaitant tuo bardaką da aplinkinį. Į da visokių niuansų pas mūsų. Da vien kaimo privaloms. Kad tu tiesiog panosė turi tu gamtinių atliekų mulčėlį. Jėzus Marija, va ką virsiai privaris. Pūkit, mažurėlė, pūkit. Čia gram buvo parsinėsis. Morku norėjo morku suragą kėrit, bet on stepinė išsikėt. Supuvo. Jau išsirengiau, jau čia tipo esu lauk darbūtis, to pačiu pasidėgyt, žinot. Tinka saulė. Šalta. Ai, dar norėjau savo vyrą labai pagirti, žiūrėkite. Visur nupjuovis. O čia paliek. Aš žinot, kudė. Nes ant žena, kas į čiobrėlis. Čia ne čiobrėlis. Nu, blemba.
Čia ne tas, bet mes šiaip turėjom pyvo čiubrėlį, arba on šiaip į peraugį. Čiubrėlis. Lygu. Lygu. Jėzau, kap šalta, einu rinktis vėl atgal, kap nors šilčiau. Dubaks. O pėlių, to ne pėlių. Gal apėlė buvo varlių, kaip turėjom, norėjau pasakyti. Einu į saulėlį. Kas man gal paaiškinti, iš kur atsirandu dubliuką, jeigu nei nėra sėti. Pas mus laba yra visokių žulyčių įvairovė, yra nors pats atsirandu, iš kur atsirandu, ką atsirandu, neaišku. Čia va pavyzdžiui. Nu labai puikų gražu. Tubilieną savo. Tikrai mes senos nesėjom, jis nedarėm. Kapis, kur, aš nežinau, ten turėjom tokių baisių, didelės lapas žolių. O čia vis dar mono vargšus ale gėlinėlis ir augala katrus regėlbėti. Tai bandau vis kažkų padaryti. Kas čia neišės šiandieną. Tai žodžiu, esu labai šiandien darbinga, labai savai džiaugus. Kaip niekada. Einu parodyti galutinį rezultatą, žinokit, nesitikėjau, kad jie pavyks, bet prikėbai virs, tai visi mončiau galiuką, kad ir beveik visi. Stovėjau mėnesius, kur buvau iš mokyklos parsivežus. Varga, nei čia. Anei buvo, žinokit, neužmažam, nes anei tik adaptavos prie blogų sąlygų. Gyvena be žemės, saustruo ir permirkiai. Maišėlius, žodžiu, tiek išgyvena vis. Nu, tai buvo nuodėj manų nepasodinti. Tai rezultatas. Čia toks bandomasis darželis, kad galėčiau atsirinkti, kas tink, kas nepatink, žodžiu, kišu, ką turiu. O paskui žiūrės, kaip jau darysiu savo normalius darželis, nes augalas reiks susipažinti. Ai, basom kojom ant akmenuką užlipau, skaudokai. Tai taip gerai, ant širdės esu da žiūrėti šiltnamį, nes šiltnamį ir gal ne mars, bet kažkoks slėgas, nežinau, kažkas iš grybėlių. Tikrai, nu žodžiu, nebežinau, ką daryti ir ką nors veintum pomidor sulaukti. Tai parsivežiau virs parvežti, singiau juodą. Su peinu rekpur, su da kažko ten bandysiu. Tai va, šiandien ateik, jautus labai daug nuveikus. Toks buvo sąstingis čia vienu tarpu ir niek nebesinorė daryti. Nieks nejudėjai, labai trukto vyra. O dabar tas šiukšlis išsivyš, kėms iš kartų švietų, jau norės pūštį, įsituliau ir taip toliau. Žodžiu, ačiū ir iki rytojaus.